Ekspertai pataria. Sveiki, žinių radijo klausytojai, ekspertai pataria laida eteryje, Darius Matas prie mikrofono. Lietuvos statistikos departamento duomenimis per pastaruosius metus prekių ar paslaugų internetu pirko ar užsakė 38% 16-74 metų amžiaus gyventojų. Kaip perkant neapsigauti, ką svarbu žinoti, apie tai mes kalbame šiandien laidoje. Na, o pokalbis su Lietuvos pašto rinkos tyrimų vadove, elektroninės prekybos eksperte, Edita Jurkienė. Sveiki. Labą dieną. Perka vis dažniau. Ar matot kokių dar tendencijų, kaip keičiasi šis sektorius Lietuvoje? Perka ir dažniau, ir daugiau žmonių. Ir kaip tik vat, pastarieji metai, 16-17 metai buvo tie, kada augimas buvo tikrai ženklus, tai virš 5% punktų, lyginant su ankstesniais metais. Tai augimą fiksuojam, stebim, ir stebi ir pardavėjai, ir mes kaip siuntų vežėjai tą augimą matom. Nuo 16 iki 74 metų toks pakankamai didelis amžiaus tarpas. Kurigi vis tik amžiaus grupė yra aktyviausia? Nors labai dažnai visi galvoja, kad jaunimas pats aktyviausias, tačiau jeigu kalbam apie internetinę prekybą, tai pati aktyviausia tokia amžiaus riba amžiaus grupė yra 25-34 metai. Toliau 16-24 metai ir paskui jau kuo vyresni žmonės, tuo internetu perka rečiau. Žinoma, seniorai šitoj kategorijoje tuo dideliu dažnumu apsipirkimo pasigirti negalėtų ir augimą vis tik generuoja jaunoji karta arba ta vidurinioji karta, bet seniorai dėja ne. Kokias prekes dažniausiai įsigyja? Ir lietuviai neišimtis kaip ir kitos Europos šalys, kitos pasaulio šalys, populiariausios yra prekės grožio, mados, drabužiai, avalynė, parfumerija, kvepalai. Tai visam pasaulyje ta tendencija yra labai panaši ir vienoda. Tada yra būties prekės, knygos, tiesa vienu, kai kurios kategorijos auga, kai kurios po truputėlį traukiasi, tačiau tendencijos yra panašios. Ar galite atsakyti, iš kokių šalių dažniausiai lietuviai įsigyja prekių? Na, internetas vis tiek turi kažkokią kilmę šalį, internetinė parduotuvė konkrečioje šalyje registruojama. Patys lietuviai dažniausiai vis tiek perka Lietuvoje. Jeigu taip kalbėti apie šalis, tai daugiausia apsiperkimų yra lokalių, vietinių, tačiau žinoma, užsienis irgi internetas atveria mums tas galimybės apsipirkti ne tik Lietuvoje, užsienyje, tai toliau yra Kinija ir vėlgi ta pati tendencija, kad visas pasaulis apsiperka, galima sakyti, Kinijoje ir tarp top 3 šalių visuomet bus, kad Kinija dominuoja tarp top 3 šalių, iš kurių apsiperka. Tai Lietuvoje Kinija yra pirmoje vietoje, kitose pasaulio šalyse būna pirmoje, antroje arba trečioje visą laiką. Kokie motyvai lemia, kad žmonės vis dažniau atsigrėžia į internetinės parduotuvės ir pardavėjus? Tai žinoma, pirmiausia yra patogumas. Patogumas, nes tu gali apsipirkti 24 valandas per parą, bet kurioje vietoje, jeigu dar anksčiau sakydavom, kad namuose prie kompiuterio, tai šiandien planšetės, mobiliai, telefonai mums leidžia apsipirkti bet kur. Tarkim, galbūt ir troleibuse, galbūt ir pertraukų metu, ar poliklinikoje eilėje laukiant. Tai patogumas ir, žinoma, kainų galimybė palyginti, įsigyti alternatyvės kažkokias prekes, kurių nėra rinkoje. Tai yra vat, tai, ką internetas mus šiandien atveria, tai yra ta neribota erdvė, iš kurios mes galim rinktis. Gerai tai ar blogai? Vartotojui gerai, nes jisai turi galimybę rinktis. O šalies ūkiui, šalies pardavėjams, kurie galbūt neturi internetinių parduotuvių, ar didelį stebi tokį nuosmukį savo pirkėjų rate? Taip kalbėti galbūt apie nuosmukį, tai turėtų pačios parduotuvės kalbėti ir pasakoti, bet tikrai matom tendenciją, kad labai daug parduotuvių turi ne tik tai fizinius taškus, bet įsikelia ir internetinę erdvę. Bet vyksta ir atvirkščias procesas, kada internetinės parduotuvės atsidaro savo taškus kažkokius, tai kad galėtų pirkėjai internete išsirinkę prekes ten dar apsipirkti. Tai judesys yra ir į vieną pusę, ir žinoma, kažkokiu lygiu yra ir į kitą pusę, kada ir fiziniai taškai yra atidaromi. Šiuolaikiniame pasaulyje dažnai kalbame apie saugumą, internetinė erdvė dažnai yra ir tam tikras taikinys įvairių programišių ir kitų žmonių, kurie bando apgaulę išsivilioti pinigus ar kitaip apgauti žmonės. Kiek yra saugu pirkti internetu? Apsisaugimo priemonių tikrai yra įdiegta daug ir yra tam tikri žingsniai, kurie yra rekomenduojami pirkėjams atkreipti dėmesį į tuos dalykus. Tai visų pirma, reikėtų labai atsakingai žiūrėti į patį pardavėją, ar jisai saugus, pati svetainė turi saugumo sertifikatus, saugumo raktus. Toliau žiūrėti reikia, kokie yra atsiskaitimo būdai, ar tai yra bankai, ar yra patys populiariausio atsiskaitimo būdai, yra pas juos irgi įvesti
ar yra galimybė atsiskaityti prekę pristačius. Tokiu būdu galima tikrai išvengti, nes tas žaidėjas, kuris tikrai nori dirbti toje rinkoje, nori turėti vartotojus, jisai bus patogus vartotojui, patrauklus ir siūlys kuo daugiau alternatyvų saugumo tame tarpe. Taip pat labai reikia kritiškai žiūrėti kainą, nes ant ko žmonės dažnai pasikabina, kaip čia pasakyti, tai populiarūs prekės ženklai, brangus, prabangus prekės ženklai su, tarkim, 80% nuolaida, 70% nuolaida, taip, ir dideli sąrašai, kur galima rinktis pačių įvairiausių prekių. Tai į tai labai reikėtų pažiūrėti taip kritiškai. Ar tikrai taip gali būti, kad tas gamintojas arba ta parduotuvė gali visą produkciją pardavinėti su 80% nuolaida? Tada pasitikrinkit, ar yra kontaktų centras, ar galima parašyti laišką. Nepatingėkit parašyti laišką, ar gausit atsakymą. Nes labai dažnai ten sukūrėmi tokie robotai vadinami, tik tai svetainė, kur sėdė vienas, du žmonės, tarkim, ar ne, ir ten dirba. Tai jie tikrai neatsakinėja į tūkstančius užklausų, arba gausit labai tokį formalų, standartizuotą, gal net su klaidom parašyti atsakymą. Perkant internete dabar ypač pastebiu daug yra tokių na, reklamų tiek ir socialiniuose tinkluose, tiek internetiniuose tinklapiuose, kur ragina įsigyti ir populiarius žinomus prekių ženklus, dažnai žemesnę kainą. Ar tai reiškia, kad klastočių turime labai nemažai? Gali reikšti visko iš tiesų. Todėl ir kalbam apie tai, kad dideli prekių ženklai, dideli žaidėjai, jie tikrai bus atsakingi, suinteresuoti prekiauti originaliais. Galbūt, jeigu kalbam apie labai mažus prekių ženklus, tai jiems kaip tik yra niša pardavinėti savo produkciją, savo gaminius. Ir tada jūs turėsit iš mažos parduotuvės, iš nišinio pardavėjo, turėsit nedidelių prekių ženklų produktus kažkokius, o kaip tik jų gamybos, ar tai drabužius, ar kažkokius kitus aksesuarus, kitus dalykus sukurtus. Kaip tą saugumą tinklapio arba pardavėjo patikrinti? Minite, kad reikia ieškoti tam tikrų sertifikato ženklų puslapiuose? Taip, tai svetainė turi prasidėti tais HTTP ženklais, turi būti spinos užraktas adreso suvedimo laukelėje, tai čia tie banalieji tokie būdai. Toliau yra visą laiką puslapyje apačioje sertifikatų ženklai. Ir reikia tiesiog patikrinti, ar tai tik tai uždėtas logo, ar tarkim galima į tą sertifikatą įeiti. Nes patikimos svetainės jos duoda nuorodas, duoda netgi savo sertifikatų dokumentus. Patikimumą. Renkantis pačią prekę, irgi reikės įvertinti tam tikrus aspektus, ar gausi tai, ko norėjai. Yra netgi ne vienas toks na, pusiau humoristinis tinklapis sukurtas, kur žmonės deda nuotraukas įvairių produktų, kur tikėjomės įsigyti štai tai, o gavome kažką visai kitą, žaislinio dydžio ar visiškai kitos spalvos formos gaminį. Į ką atkreipti dėmesį, na, kad neapsigauti štai taip? Rizika tikrai visada yra. Su vietiniais pardavėjais tą problemą išspręsti daug lengviau, nes galima pasiskambinti, galima pasitikslinti, galima žymiai paprasčiau gražinti. Tos komiškos situacijos dažniausiai atsitinka su Kinija, kaip žinom, kur tikrai ir prekės labai pigios. Tai ir pagalvokit, ar tikrai galit už 20 eurų nusipirkti įspūdingą vakarinę suknelę ir jinai tikrai atrodys įspūdingai ar ypatingai vestuvinę suknelę ir viskas bus gerai. Tai, žinot, sveikas protas visada yra reikalingas, kaip ir parduotuvėje, fizinėje parduotuvėje, kaip perki ir renkiesi daiktą, taip ir čia įvertinti, ar tai jums tiks svarbu. Ir kita vertus, šiandien viena iš tų sričių, kur labai aktyviai dirba patys pardavėjai, tiek dirbam ir mes siuntų vežėjai, tai yra tas siuntų grąžinimas, patogus grąžinimas, kur tai, jeigu prekė netinka, galima ją grąžinti. Ir internete, beje, grąžinimo procedūros yra žymiai paprastesnės negu perkant fizinėje parduotuvėje. Nes būtent internetinis vartotojas yra ta silpnoji pusė, nes jis negali prekės pajudinti, tai patikrinti ir pasimatuoti galų gale. Tai internetu įsigytas prekes galima grąžinti didesnį sąrašą tų prekių negu, tarkim, fizinėje parduotuvėje. Kaip tas grąžinimas atrodo, jeigu siunta atkeliavo pas mane, aš ją išpakovau, pasižiūrėjau, po to reikia vėl kaip gražiai supakuoti ir nešti atgal? Ar... Čia, žinokit, jau viskas priklauso nuo pačių pardavėjų. Kokios yra jų grąžinimo taisyklės? Nėra vienos taisyklės, ką jie taiko. Praktikų yra labai įvairių. Vieni pardavėjai net įdeda siuntos maišą, tokį krepšį, ar tai pakuotę, į kurią galit sudėti. Kiti įdeda jau atspausdina dokumentus, kuriuos reikia tiesiog pasirašyti. Jie
padaro, jie tikrai nori, kad jūs pas juos ir kitą kartą pirktumėt, ir jeigu taip atsitiko, kad kažkas netiko, gražintumėt ir kitą kartą nusipirktumėt kitą prekę. Tai šiandien daug pardavėjų tikrai daro jau papildomus žingsnius už mūsų vartotojus, kad mums beliktų tik tai, tarkim, pasimatuoti arba pasirašyti tą popierių ir išsiųsti siuntą atgal. Jūs minėjote, kad dažniausiai žmonės įsigyja įvairias grožio prekes, mados prekes, tačiau taip pat yra ir perkančiųjų buitinę techniką ir kitus stambesnius objektus. Ar galioja garantijos tokiu būdu? Tikrai galioja, tikrai galioja, todėl kad prie pirkimo dokumentų jums bus pridėta sąskaita arba prie pačių dokumentų, arba jau, kai šiandien irgi daug tiekėjų sako, kad mes liktai žali ir negadinam popierius, kad galite iš interneto, nu, paskui atsispausdinti sąskaitą. Taigi, tikrai visos garantijos galioja su pirkimo sąskaita, su pirkimo dokumentu ir, kaip ir minėjau, vartotojas, internetinis vartotojas dar daugiau yra apsaugotas negu fizinės. Aš klausytojams priminu, šiandien laidoje ekspertai patarė, kalbame apie tai, ką svarbu žinoti perkant internetu ir kaip neapsigauti. Mano pašnekovė Lietuvos pašto rinkos tyrimų vadovė, elektroninės prekybos ekspertė Edita Jurkienė. Padarykime trumpą pertrauką laidoje ir pratęsime pokalbį jau visai netrukus. Ekspertai patarė. Tęsime pokalbį. Lietuvos statistikos departamentas skelbė, kad per pastaruosius metus prekių ir paslaugų internetu pirko ar užsakė beveik 40% 16-74 metų amžiaus gyventojų. Kaipgi perkant neapsigauti ir ką svarbu žinoti, šiandien kalbame su Lietuvos pašto rinkos tyrimų vadove, elektroninės prekybos ekspertė Edita Jurkienė. Mes aptarėm tam tikras esminės galbūt detalės dėl saugumo, ką svarbu įvertinti. Man taip pat yra įdomu sužinoti, perkant, kalbėjom apie prekių ženklus, kurie yra gerai žinomi ir jeigu kartai žmogus vis tik nusprendžia įsigyti žinomo prekių ženklo gaminį, kuris akivaizdžiai yra pigesnis keletą kartų, keliolika kartų ir matyt, galima pastebėti, kad yra klastotė. Ar tokiam žmogui kokiams atsakomybė gresia? Kalbat apie pardavėją? Taip. Apie pardavėją, apie pirkėją galbūt netgi. Jeigu pirkės tą gaminį gavo, nusipirko ir nešioja, tai tikriausiai tos atsakomybės mes nepatikrinsim ir jau neįvertinsim. Bet jeigu pirkėjas jaučiasi nuskriaustas, taip, apgautas, tuomet tikrai jis gali kreiptis į vartotojų teisų tarnybą ir tada kiekvienas atvejis yra tyriamas. Kaip yra dėl neleistinų medžiagų Lietuvoje įsigijimo? Tikrinamas tokios siuntos? Pats paštas siuntų netikrina. Siuntas tikrina muitinė. Tai reiškia, jeigu iš Europos Sąjungos keliauja arba iš kitų šalių keliauja siuntos, visos siuntos iš užsienio praeina muitinės procedūras ir muitinio patikrinimo metu tos prekės yra tikrinamos tos siuntos. Ir tuomet, jeigu yra randama uždraustų medžiagų, žinoma, atitinkamai jau veiksmai yra tolimesnis pagal baudžiamosios atsakomybės kodeksas visus. Žodžiu, perkant reikia dar pasitikrinti ir sąrašą, kogi negalima. Vienareikšmiškai taip, ir tai yra ir draustinis siūsti daiktai, tai yra labai svarbu, tarkim, galbūt netgi draugas jums kažką galbūt gali siūsti, tikrai ne viską galima siūsti ir pasitikrinkit, ir visos pašto tarnybos, nesvarbu, ne tik Lietuvos paštas tą sąrašą skelbė, nes tai yra saugumas tiesiog tiekėjui, aplinkiniam žmonėm, gyventojams. Taip pat yra sąrašas, pat kaip minėjot, narkotinių medžiagų, taip pat ir yra kiti sąrašai, kurie papildomais mokesčiais apmokestinami, nu, taip tie sąrašai yra ir tos dalykus reikėtų žinoti. Pakalbėkime apie įvairius išpardavimus ir akcijas. Pastaruoju metu stebima tokia tendencija, kalbėjau su pardavėjais, kad lietuviai na, vis dažniau susivilioja įvairiomis akcijomis, specialiomis dienomis, kuomet galima apsipirkti daugiau, už pigiau ir panašiai. Internetinė erdvėje taip pat egzistuoja tokios dienos. Kokios tos dienos ir kuo jos ypatingos? Pačios pirmosios dienos, kurios atsirado beje ne internetinė erdvė, atsirado fizinėse parduotuvėse Amerikoje, tai tas juodasis penktadienis galbūt yra tekę girdėti Black Friday. Internetinė prekyba po juodojo penktadienio įvedė kitą dieną Cyber Monday, tai yra, kuomet jau įvairias IT prekes, kompiuterius ir panašiai galima nusipirkti pirmadienį jau internete. Žinoma, ilgainiui tos dienos kažkiek tai jungiasi, niveliuojasi. Šiandien juodų išpardavimų matom tikriausiai nebūtinai per juodąjį penktadienį, bet Vakarų Europoje, Amerikoje tai vis dar yra be galo populiaru ir tai yra generuoja trečdalį metinių apyvartų šitos kelios dienos.
Mes dar 16 metais esame atlikę tyrimą ir klausėm, kiek Lietuvos gyventojų yra apsipirkę būtent per kibernetinį šitą pirmadienį ir juodąjį penktadienį. Tai turėjom 10% interneto, pirkėjų internetu, kurie yra apsipirkę būtent šiomis dienomis. Tai nemažas skaičius ir gali būti, kad jis dar padidėjo. Iš siuntų skaičius matote, kad tuo metu atkeliauja žymiai daugiau siuntų į Lietuvą? Gal į pačią Lietuvą nėra tiek daug. Vis tik Kalėdos yra tas laikotarpis, kada iš siuntų skaičiaus matosi. Bet iš kitos pusės šios dienos, būtent juodasis penktadienis, kibernetinis pirmadienis, jau yra kalėdinio laikotarpio pradžia. Nes tai yra lapkričio pabaiga ir jau praktiškai prasideda kalėdinio laikotarpio bumas. Tai jos indikuoja tą jau kalėdinio laikotarpio visą augimą. Ar tai reiškia, kad tuo metu perkantys žmonės turėtų įvertinti, kad ir daugiau žmonių yra perkančių ir siuntos keliauja ilgiau? Kalbant apie kibernetinį pirmadienį, kalbant apie Black Friday, Lietuvoje galbūt nelabai, bet užsienyje tikrai taip. Tikrai taip, tai yra ties rautai, kada pardavėjai susiduria su iššūkiais laiku išsiųsti visas tas prekes, kurios yra nupirktos. Galbūt tai daugiau iššūkis yra ne patiems vežėjams, ne paštams, o didesnis iššūkis yra būtent pardavėjams greitai, operatyviai viską išsiųsti. Jūs minėjote, kad tam tikras prekes perkant galioja ir papildomai mokesčiai. Apskritai kalbant apie mokesčius, ar žmonės pirkdami internetu turi kažkokius mokesčius sumokėti ir kokiais atvejais tai yra daroma? Jeigu žmonės perka Lietuvoje ir Europos Sąjungoje, jokių papildomų mokesčių nėra. Ir už kokią norit sumą galit pirkti nuo euro iki 100 eurų. Tačiau, jeigu perkamos prekės yra iš trečiųjų šalių, kurios nepriklauso Europos Sąjungai, tai yra Kinija, Amerika, Kanada, Australija ir visos kitos šalys, tuomet taip atsiranda mokesčiai, tai atsiranda PVM'as ir atsiranda muito mokestis. Ir jau tada priklausomai nuo jūsų perkamos prekės, nuo jūsų siuntos vertės, tie mokesčiai skaičiuojami. Nuo kokios vertės reikėtų jau mokesčius savo skaičiuoti? Mokesčius savo skaičiuoti reikia nuo 22 eurų. Tai reiškia, jeigu jūs perkate iš Kinijos kažkokį daiktą, kuris kainuoja 22 eurus 50 centų, tai jau jums bus apskaičiuotas PVM mokestis. Jeigu jūs perkate iš Amerikos kažkokį daiktą, kuris kainuoja 160 eurų, tai jums bus apskaičiuotas ir PVM'as, ir dar bus muito mokestis apskaičiuotas. Kaip tos mokesčius sumokėti? Atsiimant siuntą? Jums bus pranešta muitinė, deklarantai praneša apie tai, kad jūsų siunta reikia sumokėti mokesčius už siuntą ir tuomet jau ten susisiekus internetu galima daug procedūrų atlikti. Kalbant apie tai, kai žmogus vis tik nusivilė gauta preke arba gavo ne tai, ko norėjo, arba apskritai netėjo prekio, kurią žmogus užsisakė, o pinigai yra nuskaičiuoti, nuo ko pradėti ir kur kreiptis pagalbos? Pirmiausia, reikėtų kreiptis į pardavėją. Ir visas problemas pirmiausia reikėtų stengtis spręsti su pardavėju. Tikrai labai daugeliu atveju pardavėjas sako, gražinkit prekę, mes jums gražinsim pinigus, jeigu netiko prekė. Jeigu buvo brokas, taip pat nurodyti, nufotografuoti tas vietas ir taip pat pirmiausia kalbėti su pardavėju. Ir tik tai tuo atveju, jeigu pardavėjas su jumis nesikalba, jūs ignoruoja ar taip toliau, tada problemas jau reikia spręsti priklausomai nuo to, kur jūs perkat. Ar jūs per Alibaba perkat, ar jūs per Amazoną perkat, ar per eBay'ų. Šitos platformos irgi turi ginčių sprendimo mechanizmus. Ir tik tai tuo atveju, jeigu čia nesuveikia, tada jau per į vartotojų teisų tarnybą galima kreiptis. Bet tikrai dažnu atveju patikimi, ką ir kalbėjom, patikimi pardavėjai, jie jums pirmam žingsnėje išspręs visas problemas ir tikrai tų rūpesčių daug neturėsit. Nu, nebent gražinti prekę reikės. Kas laukia mūsų ateityje? Ar matot kažkokias perspektyvas, tendencijas, kur link juda šis sektorius, kaip mes pirksim internetu ateityje, ar tai bus dažniau, ar tai bus visai kita forma negu dabar? Sunku pasakyti. Vienareikšmiškai manau, kad pirksim internetu, nes jau ir daiktų internetas atsiranda, tikriausiai ateis laikas, kai šaldytuvai mums maisto užsakinės, o skalbimo mašinos, skalbimo miltelius, apie tai kalbama jau po truputį. Ar tai bus po 2 metų, manau, kad gal dar ne, bet ateity gali būti, kad kažkokie mūsų buitis bus palengvinta ir mūsų buitiniai prietaisai dalį darbo darys už mus.
Na kągi, ateitis, ko gero, parodys pati, kaip visą tai atrodys, tačiau akivaizdu, šiuo metu duomenys yra tokie, kad perkančių Lietuvoje internetu kasmet vis daugėja, tai rodo, kad matyt žmonės na, vis tik nenusivylė tais pardavėjais, o dažniau matyt gauna tą rezultatą, kurio ir tikisi. Dėkoju Jums už pokalbį, mes šiandien laidoje kalbėjome su Lietuvos pašto rinkos tyrimų vadove, elektroninės prekybos eksperte Edita Jurkienė. Ačiū Jums, Edita. Ačiū Jums. Dėkoju ir visiems klausiusiems laidos ekspertai patarė, aš Darius Matas su Jumis atsisveikinu jau iki greito ir prieš tai trumpai priminsiu, kad visus laidų įrašus taip pat galite rasti ir žinių radio archyve žiniuradijas.lt. Iki. Jūs klausotės žinių radio.